Kada kaimo žmonės užgirdo, kada bus naikinami kaimo paštai, aišku, buvo ir piktumų, visokių ir skundų, ir reagavimų, kaip mes čia gyvensim, kaip čia visa kas bus. Bet kada įvyko jau ta realybė ir susidūrė su mobiliaisiais laiškininkais, tai dabar kaime tikrai žmonės liko labai patenkinti, kadangi visos paslaugos atliekamos pa žmogų namuose, nebereikia jiem niekur eiti iš namų. Didelio skirtumo perėjimo nuo paprasto laiškininko ir prie mobilaus aš nepajutau, išskyrus tai, kad pasirašinėti reikia planšetėje, ne ant popieriaus. Aš esu gavėjas, kadangi kaip ir visi perku internetu, gyvenu kaime, apsipirkinėti gyvai labai nemėgstu, man patinka virtualiai tą daryti, tai įvairios siuntos, vaikam drabužiai ir panašiai. Mano pagrindiniai pirkiniai yra. Mano vardas Nijolė Paviliūnienė, iš Kijėlių kaimo. Į pašto skyrių aš nevažiuodavau niekada. Viską atnešdavo paštininkė. Nu tai mokesčių surenka, pensiją atneša. Niekur nereikia eiti, labai gerai. Gal daugiau gaunu, mažai aš siunčiu. Daugiausiai atsisiunčiu gėlių sėklas. Mobilią laiškininkę įsikviečiam telefoną. Paskambinam ir važiuoja, kai reikia. Nu, todėl geriau, kad nereikia važiuoti į Molėtus vietoj namuose ir mokesčių susimoki ir prekių nusiperki ir laikraščių susisakai visko. Žmonės mano teritorijoje yra nuostabūs visi, su kuriais draugiškai sutariam. Ta žmogų žinai, prie jo prisitaikai, viską. Sutariam tikrai gerai.